Prieš dvejus metus Lietuvą drebino skandalas dėl Rūtos Vanagaitės knygos Mūsiškiai. Knygoje ji aptarė holokausto temą, pateikė daug istorijų ir sujudino visuomenę. Knyga Mūsiškiai buvo labai gerai perkama, tiražai kartojami vienas po kito. Tačiau vieną dieną Vanagaitė užmynė ant kelių bombų. Ji pasisakė, kad garsus kovotojas už Lietuvos laisvę Adolfas Ramanauskas Vanagas esą buvo KGB agentas. Neva suimtas nebuvo kankinamas, išdavė bendražygius ir gal net buvo prisidėjęs prie holokausto. Antra, istorikai ir Lietuvos istorijos tyrinėtojai jos knygoje pamatė daug klaidų, net tiesos netitinkančių dalykų. Jie polė rašyti paneigiančius straipsnius ir net knygas. Praėjus dviejiems metams Vanagaitės knyga vėl primena apie save. Šią savaitę Panevėžio Juozo Miltinio teatre rodomas spektaklis tokiu pat pavadinimu – Mūsiškiai. Ir visuomenė vėl sujudinta. Pasakoja Daiva Ausienaitė. Lenkų dramaturgas Michalas Valčekas, inspiruotas Rūtos Vanagaitės knygos, sukūrė pjesę Mūsiškiai, kurios veiksmas vyksta dabartinėme Kauno tvirtovės 7 forte, kur prieš 80 metų buvo sušaudyti tūkstančiai žydų tautybės kauniečių. O šiandien vyksta vaikų gimtadienių šventės ir kviečiami pramogauti suaugusieji. Spektaklio režisierius Artūras Areima, pristatydamas spektaklio idėją, kalbėjo apie nepripažintą holokaustą vykdžiusių lietuvių kaltę, šios temos cenzūrą, apie tamsią praeitį, kurią atskleidė rašytoja Rūta Vanagaitė. Apie patį susidariusią situaciją, apie kaip dabar mes reaguojame į tą knygą, kaip reaguoja žmonės į tą, vadinkim, iškeltą praeities bedugnę, kas vyko tada ir kaip mes dabar esame, kaip mes svarstam, iš tikrųjų, yra visiškai čia vykstantis veiksmas, nes jis vyksta šiom dienom ir iš tikrųjų viskas, ką mes esam tarsi užkasę ir yra palikta iš tikrųjų duobė, kad tas yra labai svarbu, yra netgi motyvas pačios duobės ir kas dar kyla iš tos duobės, ką mes tiesiog pašlojom, vadinkim, pakilnimo arba užkasėm ir bijom tai išviešinti, bijom prisimti atsakomybę už savo, vadinkim, šlykščią praeitį. Bijom pasakyti, kad mes esam susitepę ir nešvarus ir galim toliau gyventi ir, nežinau, viens kitą gerbti, mylėti, ypač kitą mylėti. Nes dabar atrodo, kad mes norim išdidinti save, savo naciją, kad Lietuviai yra labai nukentėję nuo visko, bet yra patys ir prisidėjo prie kitų tautos kančių, tarkim, ir to mes nepripažįstam. Dar tik vykstant pasiruošimui premjerai, jau spėjo kilti naujas skandalas, kuris tikėtina virs ilgalaikiu teisminiu procesu. Spektaklis iš dalies finansuotas kultūros ministerijos. Jis buvo pristatytas meno taryboje. Viena iš tarybos narių, Karolina Masiulytė Paliulis, apsižodžiavo tarp durį su režisieriumi Artūru Areima. Vėliau pykčiai persikėlė į socialinių tinklų erdvę ir galiausiai virto teismo byla. Diskusija buvo labai nemalonė. Aš pati galvojau, kad yra tik projektas. Aš supratau, nes buvo mano pirmas susitikimas kaip meno tarybos narė ir aš supratau, kad yra projektas, bet paskui aš supratau, kad yra repetuojamas, kad jo budžetas paskirtas. Tada tikrai aš kalbėjau veltui, nes aš negalėjau nieko padaryti, tik sakyti savo nuomonę, kad aš padarysiu viską, kad tas spektaklis neegzistuotų, bet kaip pilietė, kad nebūtų tos provokacijos, kad ta purva neišeitų ant Miltinio teatro. Paskui jisai tikrai man negražių žodžių pasakė, jau seniai negirdėjo tokių žodžių arba tokia atmosfera. Bet paskui jisai per Facebooką pasakė baisus dalykus, kur šmežė man ir tada aš prašiau, kad jis nutrauktų toj pat tų žodžių. Jisai nubraukė iš Facebooko, bet jau žurnalistai buvo jau išsisavino šitą šmežą ir va keliavo nuo straipsnio į straipsnį. Ir aš turiu dabar ginti save, nes aš esu kaip nusikaltėlė dabar.
nes aš turėjau skundą parašyti prokurorui. Menininko yra, manau, užduotis yra atverti pūlius, skausmus, kas vyksta visuomenė šiandien, ir, o ne kurti kažkokius gražius paveikslėlius, patikinėti žmonėm pasakas, kurio mes tikim, ir toliau užliuliuoti, ką daro ir, vadinkim, ne tik visa politika, pati visuomenė gyvena kažkokiam sapne, realiai sukurtam, kurie nemato tikrumo, realaus faktoriaus, ir tai norisi atskleisti tai, kad parodyti tą tikrovę, kaip mes atrodom dabar. Cenzuruotis šiandien meno negalim, taip, taip, bet labai noriu. Tai yra, vadinkim, žinom, kas vyksta dabar, esu paduotas iki teisminiam tyrimui. Netgi tai irgi labai, vadinkim, juokingai žmogaus, kuris garbės pilietis ar ten taip toliau, kuris pasako tokius žodžius ir po to pasako, kuriam turim visiškai visus įrašus ir kad sako, padarysiu viską, kad šitas spektaklis neįvyktų, ir kreipiasi visokias instancijas. Nes turi būti skandalas, turi būti, mes turim pradėti kalbėti šitą temą, nes kitaip neįsivalysim. Ir jinai bijo įsivalymo gal, aš nežinau, ko bijo, bet aš nelysiu į tą politinį karą ir žaidimus visus, nes aš einu per meną. Kodėl vertinate, na, neigiamai tokius sėkius statyti spektaklį būtent? Iš pradžių, kai aš pasakiau režisieriui, kad aš labai vertinu jo norą ir su teatro meno teatro vadovo, sužinot, kas atsitiko per karą. Čia yra kaip jauni piliečiai, jie privalo ir labai, labai normalu, kad jie norėtų. Bet aš sakiau, nesu Rūtos Vanagaitės, nes jinai prarado autoritetą. Nors ta knyga, kur jinai parašė, tie liudininkai apie žudinius, čia buvo visiškai gerai surinkto tą medžiagą. Bet po to, kai jinai pasakė prieš mūsų herojų, ten partizano vadą Ramanauską, ten buvo nepriimtina, baisu. Ir tada jinai prarado autoritetą. Ir dabar ją iškelt iš naujo ir mes einam į skandalą, perskaičiau, išsigandau. On tiek yra provokacija, kad nepriimtina. Ir žiūrovams to nereikia, reikia apmastyti. Gražiai duot, apie ką apmastyt, bet neprovokuot. Tai yra iš ankstinė nuostata, nemačius spektaklio. Labai sunku ką apie tai pasakyti, aš nežinau, iš kur Karolina Masiulytė Paliulis, kaip čia pasakius, kaip jie apskritai gali šnekėti apie kūrinį, kurio dar nėra. Tai va, man čia kvepia irgi šiaip keistais dalykais, gal čia labiau provokacija mano galva. Tai yra apie šiandieną, tai yra apie tokius žmonės kaip Karolina Masiulytė Paliulis, kurie daro viską, kas yra jų jėgose ir ne tik jų jėgose, kad sustabdytų tiesiog laisvą žodį ir tiek laisvą mintį. Žodžio laisvės ribojimas – tai buvo korta, kurią nekartą traukė Rūta Vanagaitė. Po jos pasisakymų apie laisvės kovotoją Ramanauską Vanagą, leidykla paskelbė, kad nutraukė su ja bendravimą ir Vanagaitės knygos išimamos iš prekybos. Tuomet dalis visuomenės piktinosi, vadino tai neleistina cenzūra. Istorikas Seimo narys Arvydas Anušauskas turi kitokią nuomonę apie šiuos įvykius. O kas knygas jos uždraudė? Niekas neuždraudė jos knygų, visi gali skaityti, kas nori gali įsigyti iš jos. O tenai jos komerciniai santykiai su jos leidėjais, tai yra jos reikalas, leidėjas gali atsisakyti ir mano knygų platinti. Ir kągi aš padaryčiau, aš neturėčiau matyti tokios tik tai ypatingos dovanos, kad man kas nors paimtų ir padovanotų mano visas knygas išleistas. Matyt, tektų nusipirkti. Seimo narys Arvydas Anušauskas, išleidęs knygą apie laisvės kovotoją Adolfą Ramanauską Vanagą, dabar Rūtos Vanagaitės knygą Mūsiškiai vertina ramiai. Knygą vertinau kaip publicistinį bandymą su labai grubiom, neprofesionaliom klaidom, kurios padarytos su nuotraukų publikavimu, įrašai netie, nutylint gerokai svarbesnius faktus, pavyzdžiui, Lietūkio garažo vieno iš dalyvių įdėta apklausos
ta dalis, ar sakysim, bet nėra gerokai svarbesnių dokumentų, kuriuos savo laiku teko atrasti ir paskelbti. Taip kad aš manau, kad autorė šiuo atveju toje knygoje matyt labiau rūpėjo kiti dalykai, negu atskleisti dar neatskleistas tamsiasias holokausto pusės. Seimo narys Povilas Urbšys aštriau kritikuoja spektaklio rengėjus ir jį inspiravusi kūrinį knygą Mūsiškiai. Man atrodo tai, kad vadinama kultūrinį meninį kamufliažą iš principo yra įviniotas nekas kitas, o politinis užtaisas. Nes jeigu mes kalbame apie informacinį karą, kurį vykdo Rusija Lietuvos atžvilgiu, tai jau aiškiai išryškėja viena labai ryški tendencija. Nes būtent norima eskaluoti dirbtinai holokausto problemą ir tą holokausto problemą kelti ne tam, kad mes ieškotume tiesos, bet tam, kad mes kuo daugiau susipriešintume. Ir kas dar svarbiausia, kad vienai par kitaip tarptautinėje opinijoje mes atrodydome tarsi tie, kurie nenorime pripažinti holokaustą. Seimo narys Povilas Urbšys įsitikinęs, kad pasitelkdamos meną priešiškos Lietuvai jėgos vykdo informacinį karą. Menas taip, jisai yra laisvė, bet man atrodo, kad šiuo atveju čia yra tik tai fiktyvi uždanga. Valstybė atsainiai žiūri į šitą problemą, nes jeigu mes kalbame informacinį karą, tai informacinio karo yra vienas iš tikslų, kaip buvo minėta, suskaldyti mūsų visuomenę, supriešinti mūsų visuomenę su valdžia, diskredituoti mus tarptautinėje arenoje. Šią savaitę Seime vyko pasaulio lietuvių bendruomenės suvažiavimas. Jungtinėse valstijose 25 metus gyvenantis Laurynas Misevičius sako, kad 500 000 Amerikoje gyvenančių lietuvių yra didelė bendruomenė, kasdien stebinti įvykius Lietuvoje, nuolat sulaukianti svečių iš mūsų šalies. Ir jie jautriai reaguoja į žinučių apie Lietuvą pateikimą užsienio spaudoje. Kaip ir bet kokia kita aktuali tema, taip ir šita buvo aptarinėjama ir turbūt tebėra Amerikos žiniasklaidoje. Nepaslaptis, kad Efraimas Zurofas ir kiti labai mėgsta skaluoti tokius dalykus. Man pačiam teko susidurti su viena situacija prieš daugiau kaip 15 metų, kai buvo neteisingai apkaltinti krepšininkai, broliai Vytautas ir Jonas Norkus. Vytautas, tarp kitko, buvo 1939 metų Europos čempionas Lietuvos rinktinės sudėtyje ir nei šio, nei iš to vieną dieną sužinom, kad jis kaltinamas žydų šaudimu kažkokiose neaiškios kilmės krepšinio varžybose tuometiniame Kaune, reiškia vidury karo laikotarpio. Ir jau kitą rytą prie jo namų atvyko protestuotojai, kurie reikalavo jo deportacijos. Tuo metu amžinatilsį Vytautui buvo apie 85 metai. Mes su tuometiniu Lietuvos ambasadorium Jungtinėse valstijose Vygaudu Ušacku susisiekėme su istoriku Saulium Sužiedeliu, organizavome spaudos konferenciją ir neteisingi kaltinimai buvo paneigti. Spektaklio Mūsiškiai kūrėjai vėl išjudino tyliai Lietuvos istoriją tyrinėjančius mokslininkus. Publicistas, istorijos tyrinėtojas Vidmantas Valiušaitis sako, jog istorinius įvykius ir reiškinius kartais sunku suprasti dėl tos priežasties, kad juos vertiname dažnai iš savo šiandieninio žinojimo taško. Ką sujudino tą Vanagaitės knygą? Kodėl kilo tiek daug diskusijų? Na, mes matome tą tarptautinį kontekstą, kad jinai turi labai platų palaikymą ir plačią reklamą tarptautinėje erdvėje. Ta knyga Mūsiškiai, kurie buvo, reiškia, jinai nesusijusi su istorija. Tai yra, sakyčiau, literatūros kūrinys, išgalvotas, paremtas daugiausiai KGB tardymo protokolais ir visokio tokia netikra informacija, kuri norėjo sukompromituoti lietuvius, parodyti kaip brutalių žydšaudžių tautą, nes jiems nepasisekė sukompromituoti mūsų antinacinio, reiškia, viso pasipriešinimo. Tiesiogiai mes nesudarėm vieninteliai, mes ir Lenkai nesudarėm SS batalionų. Nu, tai tada reikia kažkokią rasti kitą formulę. Nu, tai jie rado, vadinasi, kad, nu, tai tada jūs holokausto.
niekas neneigia, kad buvo žmonių įveltų, bet nebuvo krašto, kur nebuvo įveltų. Tai jeigu atvirai ir drąsiai išnekama, tai yra gerai, bet tai tada reikia parodyti. O dabar šiuo atveju tai yra, nu, sakyčiau, ne istoriškai, bet labai propagandiškai nukreipta prieš visą tautą, prieš visą mūsų valstybę, kad lietuviai tai buvo, reiškia, tie žmonės fašistai. Mes pasižiūrėkim dabar tas išnaudojama propagandai prieš Lietuvą. Užsienio šalių propagandoje Lietuva vaizduojama kaip, nu, kažkokių nepribaigtų fašistų, kažkokia, kuri dabar, reiškia, bando slėpti holokaustą ir taip toliau. Sugeba net pristatyti taip, kad Vanagaitė tarsi yra kažkokia tai persekiojama, čia jai kažkas draudžia kalbėti, jai draudžia knygas leisti, atima duoną iš jos ir taip toliau. Kai tuo tarpu plačiausiai, kaip matote, reiškia, interviu ima laikraščiai, duoda redakcijos, radio ir televizijos, jie kviečiasi, jinai kalba. Priešingos nuomonės labai sunku išeiti į eterį ir dėkui jums už parodytą dėmesį, nes šiaip tai vienos pusės propaganda yra. Istorijos tyrinėtojas Vidmantas Valiušaitis žino ne vieną istorinį faktą, kai menas sumaniai išnaudojamas propagandos tikslais. Žiūrėkite, kur aiškus kolaborantai, kur tikrai dirbo prieš Lietuvos valstybę, sąmoningai ar nesąmoningai, tai yra 40 metų okupacija. Matom, Petras Cvirka, Salomėja Nėris, Antanas Venclova, rašytojai, kurie įsijungė į, taip sakant, išdavystę, valstybės išdavystę. Jie dalyvavo, pasirašė. Bet kada jos keli šitą klausimą, sako, nu ne, jie buvo literatai, jie buvo rašytojai, jūs prieš kūrybą. Prieš kūrybos la. Bet čia mes atskirkime literatūrą nuo politinės veiklos. Ir šiandien neturėtų būti propaganda pristatinėjama kaip literatūra. Man tai skaudžiausia yra tai, kad tie žmonės, kurie naudoja holokausto temą, siekdami tokio savo pigaus populiarumo, jie iš tikrųjų daug neva kalba apie kažkokius tiltus, bet iš tikrųjų jie viską padaro, kad tie tiltai, kokie dar yra, kad jie būtų sugriauti. Atrodo, vienai energingai ryšių su visuomenės specialistai pavyko išjudinti ramiai gyvenusius istorijos tyrinėtojus, prikelti toli į užmarštį nugrūstas skaudžiausias istorijos temas, uždegti šventu pykčiu meno pasaulio atstovus. Labai tikėtina, kad dabar kas kartą, kai tik skambė žodis mūsiškiai, įsižieps ugningi barniai. Atrodo, Lietuvoje atsirado nauja tema žaizda, kuriai nelemta dar ilgai užgyti. Šiandien tiek, dėkoju už dėmesį, ramaus vakaro.